Vilkaviškio Perlas priima Kauno Žalgirio dublerius. Rauskas, 23-asis Sei Reiliai. Buika. Puikiai nusimuta Buika kamuolį Bieliauskui. Naštombergas, 16-asis numeris, pasirodė Žalgirio gretose. Laurenčikas blokuojamas. Žalgiriečių metimas iš toli taiklus. 6 sekundės. 5. 4. Įsirita kamuolys. Vancevičius klaidino savo oponentą. Labai gražus Laurenčikas prieš savo oponentą. Modestas Žaunerūnas, 33-asis numeris, o čia iš viršaus. Kai kuriems jų tai yra pirmasis sezonas NKL lygoje. O čia Aleksas Bieliauskas. Taip pakilusi McBride'ą išsivaduoja Rudaitis iš oponento globos. Sankevičius nors yra aukščiausias komandos žaidėjas. Ojojo, komandų lygybė. Kuo lygesnės komandos, tuo daugiau intrigos, o Buika iš toli šį kartą įklos. Bieliauskas nusimeta į kampą Juzienui, pastarasis galinė linija. Pertraukos, 6-asis jau jo taškas. Ojojoj, kaip dabar Seirai. Praidas tarsi ir nusistumė nuo Buikos, bet Rokas Stankevičius pristato siuntinį. Vaivadai žaidinėja kamuolį. Žaunerūnas paliktas laisvas. Ir pristato siuntinį Modestas Žaunerūnas. Žalgiriečiams reikia suskupti. Gicevičius iš toli. Pats Vaivada eina iki galo į dešinę pusę. Antras jo bandymas ir du taškai su pražanga. Taip pat ir McBride'ą. Rudaitis iš toli ataka. Ir čia pat 2-2 ir Bieliausko iš viršaus. Spaudimas nuo galinės linijos, čia pat perima kamuolį šeimininkai. 2 taškai, kaip klysta Žalgiris. 22 sekundės. Vėl perima kamuolį Perlas. Wow, kas čia vyksta Vilkaviškio arenoje? Išsiveš pergalę žalgiriečiai iš Vilkaviškio. Kokia drama čia šioje Vilkaviškio arenoje. Ir Žalgiris iškovoja 3-ąją pergalę.